Mykola Leontovičius, ukrainiečių kompozitorius, choro dirigentas, pedagogas, folklorininkas. Borisas Letošinskis, ukrainiečių kompozitorius, pedagogas, ukrainiečių simfoninės muzikos pradininkas. Valentinas Silvestrovas, Ukrainos pianistas ir šiuolaikinės muzikos kompozitorius. Stefanija Turkevič Lukijanovič, ukrainiečių kompozitorė, pianistė, muzikologė, laikoma pirmąją Ukrainos kompozitorę moterimi. Stefanijos Turkevič darbai Sovietų Sąjungoje buvo uždrausti. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.